viskas yra sujungta, susiję su centrinė nervų sistema. Ir dvasinis ištiesinimas, jeigu kalbame apie dvasinį ištiesinimą ir apie stuburą, tai tuo apimamas ir visas žmogaus kūnas. Ir fizinis kūnas. Todėl mes galime padėti žmonėm, kurie turi ne tik stuburo problemų, bet ir kitų sutrikimų. Nes viskas susieta su stuburu. Galbūt pastebėjote dešinėje pusėje nelietuvišką kalbą. Jie prieš kelionę atsinaujino visas savo tas technikas ir visą kitą ir mums neatidaro. Lietuvių kalba, tai labai atsiprašau, yra tik latvių. Visi žmogus gyvenimo įvykiai, visi įspūdžiai. Mes įvadinom gyvenimo akimirkomis, tiesa. Viskas yra atsidėję mūsų ląstelių atmintyje. Viskas yra išsaugota, ne? Kiekviena kūno ląstelė turi savo sąmonę. Ir kartu paėmus. Iš ląstelių sąmonės atsiranda žmogus kūno sąmonė. Ir to žmogus kūno sąmonėje yra išsaugoti visi jūsų praeities ir praeitų gyvenimų įvykiai ir akimirkos. Praeitis yra kaip enciklopedija. Galima lyginti su enciklopedija, iš kurios galima išskaityti, kas, kada, kur, kur jūs buvote prieš šimtus, prieš tūkstančius metų, prieš šimtus tūkstančių metų. Žmogaus gyvenimas prasideda vėlgi su stuburu. Ir pirmomis neštumo savaitėmis jūs matote, embrionas dar yra labai mažas, bet labai aiškiai išreikštas stuburas. Jis jau yra, ar ne? Matote. Dar be širdelės, be virškinimo organų, be lengvyrę, be inkstų. Dar yra kyčių nėra, ausų nėra, bet jau yra embrionas gyvas. Jis gyvena ir minta savo motinos, aprūpinamas visomis reikalingomis medžiagomis per savo motinos kraują ir gauna visas reikalingas medžiagas, visus mineralus ir vitaminus. Ir matote visas embriono vystymosi fazes. Visą tą laiką jis ne tik gauna iš motinos maistą, reikalingas medžiagas, bet kartu apdoroja ir tas informacijas, kurios pareina iš jo mamos, iš būsimos motinos. Nes embrionas perima ir savo mamos emocijas. Visa šeima, būsimos motinos iščiose būdamas embrionas, jisai viską jaučia ir girdė ir priima kaip informaciją. Ir tai duoda jam daug neramumo. Nes nėra ramybės, nėra ramybės būsenos, visi šeimoje masto. O mąstymo energija, jį gali įgeina ir per sienas, jei nėra ribų mąstymų jam. Persime į kitą lygmenį, persime į galvos lygmenį. Kiekvienas iš jūsų turi galvą ant pečių. Bet ne visi žino, kai kurie ryšys nežino, kad abu smegenų pusrutuliai yra skirtingi. Ir kadangi jie yra jau embriono būsenoje, jie pradeda vystytis skirtingai, tai stebima tik tai žmogiškosios embrionuose. Vienas smegenų pusrutulis vienai vystosi, kitas kitaip. Jie nėra tapatūs, jie yra skirtingi apimtimi ir taip pat ir veikla, taip pat ir užduotimis. Todėl visas žmogus kūnas yra nuo galvos iki kojų asimetriškas.
asimetriška. Jisai už tai atsinštinga. Pasižiūrėkite atidžiai veidrodį patys, kai būsite namie prie progos. Nėra identiškos abi veido pusės. Pažiūrėkite į vaiko veiduką. Taip kaip pas tą vaikutį, taip ir gyvenime. Vienos pusės, viena veido pusė yra didesnės apimties, pavyzdžiui, putlesnis skruostas. Antakiai nėra vienoje paralelėje linijoje ir eina skirtingų kampų su burnos linija. Kiekvienas iš jūsų turi netaisyklingą apatinio žandikolio padėtį. Dešimtmečiais jūs kramtote vieną pusę stipriau, kitą mažiau. Taip ir atsiranda tos įtampos ir žandikaulio sąnaryje ir kakle, ir iš kaklo įstimuliuoja tas įsitempimas į petį ir eina žemyn. Eina nugara žemyn į klubikaulį. Tas, kas viršui iš čia galvoje yra netaisyklinga, tai persiduoda toliau kūną. Ir kiekvienas iš jūsų turi netaisyklingą pečių padėtį ir dubens padėtį ir skirtingo ilgio kojas ir rankas. Čia va, galite pamatyti nuotrauką prieš ištiesinimą. Gražios vaiko kojelės, ar ne? Ir matot, kad yra prieš dvasinį ištiesinimą yra 2 cm kojų ilgio skirtumas. Matote ir pagal odos plasteles sėdmenų ir per pakinklių irgi skirtingą aukštį. Ir jeigu žiūrėti į sėdmenų raumenį, jis yra skirtingos apimties. Vienas stipriau išreikšta, kita mažiau. Ir kairė pusė yra didesnė, stipriau išreikšta už dešinėje. Taip pat yra ir pas jūs. Vaikų gydytojai arba vėliau ortopedai mano, kad jiegi auks ir išauks, nesusilygins. Vaikui augant, savaime niekas nesusilygina, tiesiog esantis skirtumas jis ir toliau išlieka. Todėl mes rekomenduojame, galvokite apie savo vaikus, apie anūkus, kad jie anksčiau, kai tik tai įmanoma, kad jie išsitiesintų dvasiškai. Aišku, kad vaikai dar nesiskundžia, kad jie kažkas skauda, ar tai jau užprogramuota ateičiai. Kiekvienas vaikas kažkada pasako, kad tai man kelias skauda. Vaikai kažkada paskundžia, kad skauda kelią. Nuina pas gydytojas numoja, išauks. Išauks, auga, todėl augantis organizmas, todėl skauda. Tai yra neteisinga. Keliuose yra įsitvirtinusios visos vaikučio baimės. Kiekvienas iš jūsų išgyveno tokio ar kitokio būdo priespaudą. Pavyzdžiui, jūs esate gyvenime buvo priverstinė kartą atsiklaupti netiesioginė prasme ar ankstesniuose gyvenimuose, reiškia, buvote po priespaudą. Ir taip ir šiandieną yra dalinai. Dvasinis ištiesinimas padeda jums atsitiesti, neveltui tai vadinama ištiesinimu. Ir tai ir yra mūsų misija - padėti žmonėms atsitiesti, juos atitiesti, kad jie gyventų laisvi, paaiškinti, kas yra gyvenimo laisvė. Taip yra ir su šituo vaikeliu. Jis buvo, reiškia, jie atvedė į gydymą kaip nelaisvą sielą. Nelaisvė būtent manifestavosi jo kūne, kaip raumenų tonusas padidėjęs. Įtempti raumenis gal yra vaikų gydytojų jūsų tarpe? Ne. Nėra. Ne, šada. Gaila. Nes tada žinotume, kad būtent kūdikiai turi labai didelių įtampų ir, pavyzdžiui, kojas traukia prie savęs, pabandykite ištiesti kojas, kai tik paleidžiat kojas, jos susitraukia atgal. Čia matosi po dvasinio ištiesinimo, kuris įvyksta neprisilenčiant prie kūno, kad ir
sėdmenys pasidaro vienodai ir kojos vienodo ilgio, matosi pagal odos raukšlėlės. Jis pasirt. Ištiesimas įvyko. Head, prima, a. Ir lieka visam laikui, visam likusiam laikui. Prima. So, in diesem Beispiel zeige ich dann, wie auch mit Deutsch aussieht. Čia nuotrauką parodysiu, kaip mes matuojame. Matote skirtingas menčių aukštis. In diesem Fall war das 4 cm. Šiuo atveju buvo 4 cm. Ir aišku, per tai, reiškia, tų mentės skirtingos padėties pasiekojo atsirado skoliozė. Išvyko stuburas. Nes daugelį žmonių Skoliozė, also die Gründe so als Skoliozė bezeichnen. Es stuburo iškrypimas yra įvardinamas kaip skoliozė. Aber die ist keine wirkliche Skoliozė. Bet tai nėra tikra skoliozė. Ja, die Gründe über so einen Stell, durch die Verschiebung. Stuburas vyksta nuo netaisyklingos menčių padėties. Nicht umgekehrt, das muss die Wirbelsäule, die Schulter verschieben, yra sumaišoma priežastis ir pasekmė. Sukrypęs stuburas yra neteisingos menčių padėties pasekmė. Žmogus buvo neįgalus, kai jis pas mus atėjo. Gaudavo medikamentus skausmą nuimančius su morfinais. Žodžiu, pačius stipriausius. Jis nebežinojo kito kelio, ką daryti, nes ištisai skaudėjo. Ir kągi, kai jam labai pradėjo skaudėti nugarą, jis paklausė gydytojo patarimo ir operavo nugarą. Pas jį buvo kelios išvaržos stuburo. O to, ką tai labai greitai apsisprendžiama operuoti. Gydytojai patikino, kad operacija reikalinga jam ir kad jį pavyko. Bet jis neturėjo jausmo, kad operacija pavyko, nes jam toliau labai skaudėjo. Buvo dar tik blogiau. Kaip didžioji daugumoje tokių atvejų. Buvo tai blogai. Jis tik skausmuose gyveno. O prieš operacijas dar kažkiek tai galėjo vaikščioti, po operacijos jis nebegalėjo savarankiškai vaikščioti. Stebuklas atėjo pas mus, ištiesintas, kojų skirtumas dingo. Skausmų nebėra, svarbiausia. Iš karto dingo visi skausmai. Atsirado ir pajudėjo judrumas, paslankumas ir rezultatas, aišku, buvo nuostabus, tai žmogus buvo ir laimingas, ir labai dėkingas. Dar irgi tipiškas pavyzdys, jauna mergaitė. Kai jie atėjo pas mus į gydymus, jie atėjo su korsetu. Korsetas buvo jai paskirtas nešioti gydytojų. Ir turėjo nešioti apalę parą. O korsetas dar niekam iš tikrųjų nepadėjo. Niekam neišgydė. Nėra jokių tai įrodančių mokslinių studijų, kad korsetas būtų ištiesinęs nugarą. Jų nėra. Tačiau daug uždirbama, paskyrus tokį korsetą. Paklauskite patys, ką kainuoja gauti tokį korsetą nešiauti. Tai apmoka ligonikose, bet o kiek tai kainuoja ligonikose? Mergaitė formavosi kupra. O dvasinio ištiesinimo mentės buvo taisyklingoje padėtyje. Į ką neatkreipė dėmesio medikai, tai kad pas ją buvo netaisyklinga dubens padėtis ir kuo ilgių skirtumas buvo 4,5 cm. O po ištiesinimo, kaip jau minėjom, neliečiant kūno, susilygino kojų ilgis. Ir kai jie atsistojo nuo gulto, buvo didelė mergaitė, aukšto ūgio, aš paklausiau, tai kaip tu dabar stovi, kaip jau tiesi.
Jis pamastė truputėlį ir sako, dabar aš jaučiuosi, kad stoviu kryva. Ką reiškia įprotis, ar ne? Kai anoj padėti buvo taip įpratu, sako, aš jaučiuosi kryva. Nors buvo tiesi. Nauja ausrichtung, nauja dudens padėtis, nauja laikysena, viskas. Kas jie mus tas nuo palarbe. Tiesiog smegenis dar tai turi sudoruoti, suvokti. Ir... Tie pakeitimai pareina, taip ir čia pas visus kitus, kurių nuotraukas matote, čia menčių aukščio skirtumas buvo 3 cm ir po ilgio skirtumas 4 cm. Ta žmogus atėjo į gydymus, nors jam nieko kaip ir neskaudėjo. Jisai savo draugą atvedėjo. Draugo kojų ilgio skirtumas buvo tik 1 cm, bet turėjo kentė stiprius skausmus, turėjo stiprių įtampų. Jis pamatė, kaip pagerėjo jo draugų, jis sumastė, kad tai gal pas mane taip yra, gal reikia pasižiūrėti. Ir kai mes jį pasiguldėm, tai ir jisai ir mes žado netekom, koks yra kojų ilgio skirtumas. Gerai, mėlėjai. Manau, kad jau pakankamai parodžiau ir paaiškinau. Dabar demonstruosiu ištiesinimą. Prieš tai darydamas, dar norėčiau porą dalykų įduoti pamąstymui. Dar porą dalykų. Visų pirma, daugelis klausė, viele Fragen. Ja. Ja. Ich habe schon übersetzt. Nach der Aufrichtung. Wo ich stehe, was darf ich machen? Kann ich gar nicht darin, wie ich nicht mehr nicht mehr darin mache. Was? Ich kann schon jetzt kriegen, wie die Dämmes. Muss ich achten, aufpassen. Schon. Ja. Also, ich weiß nicht, wie ich hinter dir. Das ist von meiner Frau. Ich noch nicht weg, ja. Nur so, du tust mir nur das Telefon oder nicht. Nee, mal, dass ich von alleine ausgehe, oder? Bitte? Ich nehme an, dass ich von alleine ausgehe. Ja, bestimmt. Oft. Ich sage euch, ihr müsst von nichts Angst haben. Nur um dich wieder, was gibt es nicht mehr, wenn ich mich heute? Wer hofft, dass er Sport wieder... Kas tikisi, kad vėl galės pradėti sportuoti? Kann natürlich seinen Lieblingssport gewinnen. Žinoma, gali užsiimti savo mylimą sporto šaką. Was man meinen soll. Ko reikėtų vengti? Hektische Bewegung. Staigių judesių. Also keine hektische Bewegung. Staigių judesių. Aber das meinst du auch erst die erste Zeit. Bendrai ir ateityje. Čia ne tik iš karto ištiesinimo, o ir likusi gyvenimas. Staigių judesių. Nes staigiais judesiais jūs galite daug ką patempti. Ar ne? Aišku, kieno gyvenimas yra toksai, pilnas hektikos, pavyzdžiui, boksininkas, jis turi turėti staigius judesius, nes kitaip jis neturi galimybės ir eiti į ringą ir kažką laimėti. Bet juk jūs nesportuojate, ar ne? Tai va, tai jums švelnus judesiai, lengvi judesiai labai tinka. Bet jums reikėtų daryti mankštą. Jeden Tag. Visiem, kiekvienam reikia kasdieną daryti mankštą. Iš ryto, per pietus ir vakare prieš einant miegoti irgi mankštą daryti. Jums nereikia kažko tai ypatingų programų. Tiesiog reikia... Kad jinai daro pasirašyti, su malonumu pasirašyti, tai yra tempimo pratimai. Tai skatina ir kraujotaką ir viską. Pasirašote, iš ryto atsibūdot, pasirašykite. Taip, išsitempia kūnas, suaktyvėja kraujotaką ir akis apašviesėja, ar ne taip, pavadinkite. Tada pasiimkite kėdę, padėkite kėdę ant sėdimosios dalies ir pabandykite su alkūne pasiekti sėdynę. Reiškia savo kojos padą. Tarsim šputą. Dobro, bravo, jėcen. Štūlis.
Čia rodo normalios kėdės, aš nežinau, kas jam šiandien yra, rodo šitaip, tai va. Va, šitaip pabandykit, šitaip nedarykit, čia jisai taip gali, ar normalios sėdynės irgi užtenka pradžiai. Ne, tas aš specialis baimė. Čia aš pasakysit speciali koja, tikrai ne, čia nėra speciali koja. Nes tokiu judesiu jūs ištampote visus raiščius. Prieš dvi, čia yra, iš tiesų tai ypatinga koja, prieš du metus jisai buvo nelarė ir jam buvo sulaužytas dubens kaulas. Ir tas kaulas, aš nesutikau unėtis protezo, tas kaulas sugyjo ir kaip matot po dviejų metų, jeigu yra šitoks lankstumas, tai ką reikia sakyti įrodyti. Nenorėjau patikėti, kad man yra lūžė, man tik tai rentgeno nuotrauką parodė ir įrodė, kad tikrai yra lūžės kaulas. Tai va, kaip matot, viskas veikia, bet reikia daryti kasdieną. Reikia kasdieną vaikščytis. Tai jeigu aš po tokios traumos irgi galiu tai daryti, tai jūs tai galite tikrai. Pas mus mantur. Ką reikia daryti? Volinti. Norėti. Reikia norėti. Bus noras, bus vėlgi. Volinti. Neturėsit noro, niekas jau nepadės, jūs nieko nepajudinsit ir nepadarysit. Reikia noro, nebus noro, nebus nieko. Jūs galite pasakyti. Nes su noro atsiras ir tas įprotis, kad tvarka, bet aš noriu būti, jaustis gerai, aš tai jau darysiu. Nenoriu, nedarysiu. Bet tada tai yra jūsų pasirinkimas ir žinot, kaip gyvenate. Atsakiantas visim yra. Dažnas pasakys, ai, mes visą tai užimtume. Ir po to ateina sekantis žymus sakinys. O tas su švėja. Bet juk tai taip sunku. Čia yra problema. Čia jau jūsų problema. Jis nešvėja. Man tai nėra sunku. Palikavę kybę, man šiksas gizim. Nes aš nugalėjau savo likimą. O man buvo šiksas, o šitą? O jeigu jūsų likimas, kaip ir visiškai, jūs abejingi jam, tai būkite ten, kur esate iki šiol. Bet ir nebambėjau. O šiandien atėjo čia, reiškia, nėra taip jau visai, nesat abejingi, reiškia, norite kažką pakeisti. Tai reiškia, reikia jūs dar tik tai paskatinti daugiau. Ir jeigu aš negalėjau, reiškia, jūs galite tikrai. Nes kitaip aš čia nestovėčiau. Gerai, gana. O nes, pradėkime jumis.